gavosi, kad 200 patriotas tai buvo vasario mėnesį ir tas 200 skaičius yra Hrenovas kariškė. Tai tas žmogus, kuris kūrė tą antsiuvą, sakė, Raimondai, atsidaryk nuotrauką, aš tau atsiunčiau. Ir man jis atsiuntė va tokį. Sakau, Vyteni, kodėl? Tai sako, žinai, kodėl 200? Lavonas reiškia šitas. Nu tai va, tai mes sutarėm, kad jisai padarys 203. Sužaliavo, dabar gamta graži, aišku, palijo, bet ką darysi. Tai va, tai tokia čia trumpa istorija. Dabar apdovanojimai, instruktažas, skirstomės į dvi dalis, susidėliojam ir einam žaisti. Tai kantrybės bus patriotas biškai kitoks, su dviem tankais, su specialia užduotim, su generolai viską žino. Patriotas bus skaitmeninis jau kur nuo sausio mėnesio, jeigu kažkas. Tai va, gerai, apdovanojimai. Tai žiūrėkit, kolektyvas 5 patriotų ženklai, Mantas Petravičius. Arminas Zubkus, jeigu gerai kartais. Daivaras Klušauskas. Jeigu kam blogai pavardę perskaitau, nepykit, atsiprašau. Ruslanas Makarenka. Kornelijus Koršis. Keršis. Bronziniai patriotų kryžiai. Sidabriniai, atsiprašau. Aivaras Žakaitis. Gytis Matačiūnas. Auksiniai patriotų kryžiai. Generolas Tomas. Sumaišė, man kryžius, man ženklas. Taip, auksinis patrioto ženklas. Tai nieko negausi. Andrius Graužinis. Generolas sakė, kad suka antrą ratą, tai čia irgi. Taip, kviečiam į sceną generolus. Stipriai gal neduos. Tačiau taip nutiko, suprantam, kad ir mūsų žaidėjai turi laipsnius ir generolai. Tik tai generolą mes tie laipsniai suteikiame kas 15 mūšių. Tai dabar jau praėjo daugiau kaip 15 mūšių, tai abudu generolai yra užsitarnavę aukštesnį laipsnį. Tai mes norėtume jiem įteikti, padėkoti Arvydui Tomui, kurie čia praktiškai kiekvieną patriotą. Tai va, kaip sakant, išbučiuot galėsit Mertvekose juos. Nueinam nuo kempurės. Nu tai jėginis garantuot šiandien, ne? Kubinis. Tai yra 4 žvaigždučių ir 2 žvaigždučių generolai. Ačiū. Ačiū. Tai sveiki. Tai irgi. Gerai, žiūrėkit kolektyvas, kad ilgai netempti naktį, šiandien žaidimas iki 16 valandos.
ko norėčiau visų paprašyti, kad visi laikytumės saugaus elgesio taisyklių, nedarytumėt kažkokių tai neapgalvotų sprendimų, nešaudytumėt į žmonės tie, kurie ten galbūt kažkas eina be akinių, be kaukės ar be apsauginių priemonių kažkokių. Šiandien važiuos, kaip mano brolis sakė, 2 tankai, kiekviena armija turės savo tanką. Tanko nušovimas, susprogdinimas tai yra 2 granatos arba granatsvaidžio šūvis į tanką, kada vairuotojas tikrai žino, kada pataikė į tanką ir ten nekyla niekam klausimų. Toliau prašymas yra žiūrėkit po kojom, kad nebūtų kažkokių traumų, nelaimingų atsitikimų. Saugokit vieni kitus, pasižiūrėkit, sakau, kad nevirstų žaidimas iš pramogos į kažkokią tai traumą, kad nebūtų kažkokių, sakau, nelaimingų atsitikimų, kad nebūtų šaudimo ugnimi. Žaidime bus papildomos užduotis, tai yra misija. Viena užduotis, kuro bakai išdėlioti forto teritorijoje irgi iš tikrųjų šitas visas detalės viską sudėliosim neutraliuose vietose ant žemėlapio, viską sužymėsim. Startas bus šitas. Nu, žodžiu. Kas gerai gazuoja, tam gerai ir gaunasi iš tikrųjų. Tai visi girdėsit. Iš tikrųjų startuosim, renkamės visi neutraliuose vietose, paskui susirinksim ten aikštelį, mūrytoje, padangų aikštelį, kaip ten ją bevadintume, visi susirinksim ten ir startas bus toj vietoj. Paskelbsim startą šitą triubą, visi girdėsit, tai nežinau, dabar pagal mano dalinimą, ar yra gerai ar negerai, va, šita vieta gautųsi kaip ir beveik per pusę. Tai čia, nu tai va, keiskit vietom ir tai visi klausimai, visos užduotis bus sprendžiamos neutraliuose vietose, ten viskas spręs. Bet šitoj vietoj dalybos gerai. Dar duodu bronidą. Tai dar noriu papildyti, kad pas mus galioja mediko taisyklė, tai reiškia, kažkas tai gali per 1,5 minutės išgydyti sužeistą žaidėją, tai reiškia tikrų turnikėtų arba žydiškų binkų. Sužeistas žaidėjas negali ten šaudyti, dar kažką, bet gali kalbėti, kviestis, turi galimybę nueiti 2 metrus į šoną nuo šūvio linijos. Jei pataiko antrą kartą, reiškia, dedasi liemenė ir viskas eina į mertveką. Yra tokių, kur neina? Jo, tai tie, kurie neina, tai būtų gerai, kad ta informacija daitų iki instruktorių, kad mes galėtume identifikuoti, nes ten jau kas buvo ir buvo, tai tada mes negalim nieko pasakyti. Tai mums reikia žinoti, kas yra tas žmogus ir tada mes su juo pasikalbam, arba jisai daugiau neatvažiuoja, arba jisai pasikeičia. Tai va, pas mus bus sriuba, troškinys ir raugintų kopūstų sriuba su sprandinė. Kas čia daugiau? Lyg tai viskas. Dabar dar parodysiu, galbūt nematėt, tas skaitmeninis patriotas. Tai yra išdėstytos kokios dėžutės. Jeigu mėlynas, tai mėlynas, reikia laikyti 5 sekundės. Po 5 sekundžių išgirsta signalą ir tada persijungia vis skaičiuojami taškai. Šiuo metu kortai yra 5 tokios vietos, taškai skaičiuojami sekundės sekundu, tai reiškia, viską matysit, viską žinosit, atėjo pas generolą. Pas generolą bus planšetinis žemėlapis ir ten taškai, kiek jūs esat surinkę. Taip pat matysit, kurie taškai yra priešo valdomi, kurie jūsų, suprantate. Tai va. Ką? Tik 5 žmonės. Galima su telefonu. Va. Aišku, ne? Tai dar koks principas, žiūrėkit. Pas mus organizuojami žaidimai tokiu principu, aš žaidžiu randu, pavyzdžiui, mėlynųjų dėžę, tai aš esu geltonas.
Tai aš ją galiu saugot, trukdyti prie geltonės ir kitiem mėlyniesiam, bet aš negaliu tų dėžių slėpti, dar kažką daryti. Pats nešios kažkur, nu, tai yra tokia tvarka. Jeigu aš randu savo dėžę, tai aš tada su generolu susitikiu, generolas man pasako, ką daryti. Tai ar nunešta, ar parnešta, ar paslėpta, ar dar kažką. Tai va, svetima dėžė nenešiojama, neslėpiama, ne... Tai dabar žiūrėkit kolektyvas, visi klausimai, kas kam ten neaišku, užduotis ar kažkas tai viskas bus neutraliuose vietose, galėsit klausti manęs arba generolo, viską paaiškysim, dar ten smulkiau, kas kam ten kokie kyla klausimai. Tai dabar galbūt nuo save į kairę pusę paklausiu, kokią spalvą renkatės, geltoną ar mėlyną? Kas už geltoną? 7. Kas už mėlyną? 3. Vadinasi geltoną. Tai dabar žiūrėkit kolektyvas, tie, kas esat paženklinti savo spalvomis, tai yra geltoni, geltonųjų verslekas, tai yra paėjusi prieki betonuotų kelius, kairiai pusėje.